Esu vaikų gydytoja rezidentė. Kartu su daktarė Mudėnienė parašėm klinikinių atvejų pristatymus būtent įgimtos toksoplazmozės. Ir kai kurie klinikiniai aprašymai truputį kryžminasi su prieš tai buvusiu pranešimu, nes daktarė šnekėjo apie mamas, mes pašnekėsim apie vaikus. Įgimta toksoplazmozė. Truputį įžangos, kad vis tik toksoplazmozė dažniausiai nesukelia sunkių simptomų, kaip buvo minėta, tai yra tik 80-85% asimptominės ligos, tačiau tai labai yra pavojinga liga nėštumo metu, nes gali būti užkrečiamas vaisius, būtent pažeidus placentą ir parasitemijos metu. Įgimtos toksoplazmozės klinikiniai simptomai labai priklauso nuo to, kurio nėštumo periodu vaisius buvo užkrėstas. Ir keli atvejai. Čia yra pristatytas įsakymas 2007-aisiais, pagal kuriuo vadovaujantis vykdoma toksoplazmozės epidemiologinė priežiūra, diagnostika ir gydymas. Pirmas klinikinis atvejis tai yra vaikas gimęs 2011 metais, šiuo metu jis yra beveik 2 metukų, tai yra 3 vaikas šeimoje, kiti vaikučiai 2 sveiki. Mama nėštumo metu sirgo gripu, dėl toksoplazmozės yra netirta. Perinatalinė anamnezė ir ankstyvoji anamnezė yra nežinoma, yra žinoma tik tiek, kad šeimos gydytojo tas vaikutis buvo stebėtas dėl galbūt atsiliekančios psichomotorinės raidos ir sulaukus 16 mėnesių amžiaus atliktas vaiko raidos vertinimas DISC metodu ir nustatoma diagnozė specifinis mišrus raidos sutrikimas. Vaikas yra guldomas į neurologijos skyrių išsamesniam ištyrimui ir apžiūrint, jis turi tokius stigmoidinius veido bruožus būdingus ir pirmo tipo mukopolisacharidozei. Tai yra ir masyvus apatinis žandikaulis, žodžiu, fenotipiškai vaikas yra įtartinas ir įtariant genetinį sindromą yra išplečiamas tyrimų planas. Atliekami tyrimai, pakitimai yra paryškinti. Kardiologai randa atvirą ovalinį angą, vaikų chirurgai nenusileidusi kairės testikulą, atliekant galvos magnetinį rezonansą randami oksipitaliniai abipus arachnoidinės cistos, plati cisterna ir uždegiminiai pokyčiai veido ančiuose. Imunoserologiniai tyrimai dėl įgimtų infekcijų yra randami padidėję antitoksoimunoglobulino G ir M titrai. Dėl diagnozės patvirtinimo įtarimo yra vaikas siunčiamas į Vilnių vaikų ligoninę ir maždaug po mėnesio yra pakartojami tyrimai. Antitoksoimunoglobulino G ir M titrai tikrai yra teigiami ir yra nustatoma diagnozė įgimta toksoplazmozė. 2013 sausio 25 yra pradėtas specifinis gydymas, tai jau yra ganėtinai vėlai, jau yra 17 mėnesių amžiaus vaikas ir pradedamas gydymas pirimetoprimu, sulfadiazinu ir folio rūgštimi. Maždaug po 3 gydymo mėnesių stebimas teigiamas klinikinis atsakas į gydymą, vaikas yra aktyvesnis, motorika yra pagerėjusi ir kartojant serologinius tyrimus yra G antikūnai yra teigiami, tačiau išnyko M klasės antikūnai. Kariotipo tyrimas yra be pakitimų, glikozaminoglikanai šlapime yra norma ir nepasitvirtinus genetiniai ligai yra liekama prie tos pačios diagnozės įgimta toksoplazmozė ir nuspręsta tęsti specifinį kombinuotą gydymą iki 6 mėnesių. Antras klinikinis atvejis. Berniukas gimė neišnešiotas, šiuo metu yra 1 metai ir 2 mėnesiai, mama yra jauna, 18 metų amžiaus, pirmas nėštumas 35 savaitės. Anamnezė turbūt kažkur panašiai girdėta prieš tai buvusio pranešimo. 32 nėštumo savaitę mama yra gydoma akušerijos patologijos skyriuje, dėl kraujavimo yra brandinti vaisiaus plaučiai ir esant priešlaikiniam vaisiaus vandenų nutekėjimui, sėdmeniniai vaisiaus pirmąjį yra atliekama skubi cezario pjūvio operacija.
Gimsta vyriškos lyties naujagimis, pagal Apgar vertinta 90 balų ir po gimimo dėl neišnešiotumo trinkančios mikrocirkuliacijos taikytas antibakterinis gydymas dėl geltos fototerapija. 7 parų amžiaus pagerėjus būklei yra perkeliamas į vaikų ligoninės neišnešiotų naujagimių skyriuje ir skyriuje atliekami išsamus tyrimai. Neurosonoskopijoje yra randami frontalinėse dalyse cistiniai dariniai ir kalcifikatai. Kardiologai randa atvirą valią angą, chirurgai dešinės kirkšnies išvaržą, vaikų neurologai diagnozuoja centrinės nervų slopinimo sindromą, oftalmologai abiejų akių įgimtą uveitą ir kairį mikroftalmą. Atliekami imunoserologiniai tyrimai dėl įgimtų infekcijų ir randami stipriai teigiami antitokso imunoglobulinai G ir A. Taip pat atliekamas tyrimas DNR nustatymas likvore, jis taip pat yra teigiamas. Tyriama mamai taip pat yra diagnozuojama ūmi toksoplazmozė. Ir tiesiog atkreipiamas dėmesys, kad šito klinikinio atveju metu nėštumo pirmoje pusėje toksoplazmozės testai buvo neigiami. Tai užsikrėtimas įvyko vėlesnėme nėštumo periode. Diagnozė yra įgimta toksoplazmozė, įgimtas abiejų akių uveitas, mažakraujystė, neišnešiotumas, atvira ovalioji anga, dešinės kirkšnies išvarža ir CNS slopinimo sindromas. Maždaug 20 dienų amžiaus pradedamas specifinis gydymas pirimetaminų, sulfadiazinu, folio rūgštimi. Po 8 mėnesių gydymo kartojami tyrimai, yra gražiai stebima dinamika. Imunoglobulino MA titrai yra neigiami ir gražiai sumažėjo imunoglobulinas G. Kadangi čia buvo nelabai gerai koreguojamos vaisto dozės ir nuspręsta tęsti specifinį gydymą dar metus laiko. Klinikinis atvejis numeris 3. Šiuo metu 6 mėnesiai yra vaikui, gimė išnešiotas, pirmas nėštumas, gimdymas. 36 nėštumo savaitę mama pasijuto blogai, subfebriliai sukarščiavo, padidėjo limfmazgiai, mama kreipėsi į medikus, atlikti tyrimai ir rasti padidėjo toksoplazmozės titrai, nustatyta ūminė toksoplazmozė, tada tirti vaisiaus vandenis, taip pat yra tvirtinama diagnozė ir mamai pradėtas gydymas pirimetaminų, sulfadiazinu ir spiramicinu. Gimė kliniškai sveikas vaikas, vyriškos lyties, atliekami tyrimai naujagimiui ir randami pakitimai. Visi antikūnų titrai yra padidėję ir teigiami. Nustatoma klinikinė diagnozė, įgimta toksoplazmozė ir nuo 7 dienų amžiaus pradėtas specifinis gydymas. Atsakas yra geras, vaistus vaikas toleruoja. Kontroliniai serologiniai tyrimai 4 mėnesių amžiuje, matome, kaip visų titrai yra mažėjančia tvarka, tiek G, tiek M, tiek A. Kadangi yra teigiamas efektas, nuspręsta pratęsti gydymą dar 3 mėnesius, iš viso iki 6 mėnesių. Ir serologiniai tyrimai baigus gydymą, imunoglobulino G titras yra sumažėjęs, M ir A yra neigiami. Ir paskutinis atvejis, 6 mėnesių amžiaus vaikas, nėštumo metu mama jautėsi gerai, dėl toksoplazmozės yra netirta. Berniukas 4 mėnesių amžiaus yra guldomas į vaikų akių ligų skyrių ištyrimui, nes tėvai nuo gimimo pastebėjo, kad mažesnė dešinė akis kartais vaikas pažvairuoja. Šiaip kliniškai nieko ypatingo. Mėnesio amžiaus vaikas tirtas oftalmologų ir pakitimų nebuvo rasta. Vaikų akių ligų skyriuje atliekami tyrimai, išsamus akių dugno ištyrimas ir randami pakitimai, dideli tamsūs susiliejantis pigmentuoti žiniai temporalinėje pusėje ir periferijoje. Neurologo konsultacija yra tiesiog raumenų tonusų įgimta sutrikimas ir įgimta ventrikulio megalija. Atliekami imunoserologiniai tyrimai dėl įgimtų infekcijų
ir randamas padidėjęs antitoksoimunoglobulino G titras teigiamas. Diagnozė yra įgimta toksoplazmozė ir balandžio mėnesį yra pradėtas specifinis gydymas, vaikas šiuo metu yra stebimas, vaistus toleruoja gerai. Apibendrinus norėčiau gal pasakyti tiesiog, kad pateikti klinikiniai aprašymai iliustruoja įgimtos toksoplazmozės atvejus, galbūt jų ir aktualumą, kurie skiriasi tiek savo klinikinių pasireiškimų, tiek diagnostikos aspektais, nes kliniškai įtarti sunku, o atokus rezultatai kartais būna liūdni. Ačiū uždėmesi.